Atvažiavom į Rybnik miestą, miestelį, nežinau kur. Kažkur esam prie viešbučio, bet labiau čia panašu į kažkokį savartyną. Pametėm aistį. Aistis dinga. Dinga aistis, bet... Šiai ieškoti viešbučio, dabar mes jau eisim ieškoti. Bet už tai va, matot fone, Rybnik. Parkingą matom už nugaras, nu ir keliaujam žiūrėt, kurgi čia tas viešbutis, kur čia mes gyvensim. Nu, aš čia naktį tai tikrai nevaikščiačiau. Renat, o vairuotoja kaip ir nebeturi mane, viską. Saulėtasis Rybniko viešbutis. Nu, keistas toks ir gražus vietomis ir baisus. Pas vakaras Lietuvą, mes atvykome į Lentiją. Noriu miegą. Viską? Viską. O, esam aikštėj pagrindiniai. Gyvenam labai labai netoli iš kiemo pusės, tai taip baisiai atrodė. O čia viduj gražu. Kažkokia mūgė, štai mūsų visa komanda. Sobutas Tomas pirmą vietą minisumo. Mindaugas pirmą vietą linijos sėkime. Nu, mes čia taip daiktas panešiuosim likę. Apsilankėjom Žabkui. Nežinau, čia varlė, ne varlė vadina. Nusipirkom valgyt vakarui ir varžybų dienai. Nu ir keliausim tikriausiai atgal viešbutį, nes dar programuoti ir programuoti. Pavalgę, sotus ir laimingi. Keliaujam, nepatikėsit kur, ogi varžybos, nes galim iki 11 vakaro užsiregistruoti, kad atvykom. Registruojam robotus. Viso komanda čia da dirbo vakare, kaip matom, šumalis. Trumpa ekskursija, kurgi vyks varžybos. Einam į salę pažiūrėt. Gal pamatysim linijos sekimo trasą. Nu, štai čia vyks robotikos varžybos. Matom, darbai vyksta. Įsiruošęs rytoj. O čia bus mūsų varžybos. Vakaras prieš varžybos, visi darbuojas, nu kieno robotai neveikia, aišku, tie darbuojas, tai visi. Už sienos turim apsigyvenusios panevežiečios, tai pusę viešbučio esam iš Lietuvos, labai gerai, lietuviškai galim sukalbėti. Žiūrėsim, kaip rytoj seksis. Prognozuoju, Tomas tikrai kažkokią prizinę vietą paims ir labai turėtų nustebinti Renatą. Nu, viešbutis, ne viešbutis, o robotus vis tiek kažkur reikia išsibandyti. Kodėl ne viešbučio kalidari? Nu, šeštadienio rytas, keliaujam į varžybas. Išsimiegojom, mieste girdėjom, ką miestas. Naktį girdėjom, ką miestas gyvas tikrai. O dabar keliaujom į varžybų vietą. Visi pilni daiktų, robotų, kažką priprogramavom vakare, kažką pakeitėm. Na ir nekantraujam, kada prasidės varžybos. Atvykom į varžybų vietą. Pėstute mumis palydėjo draugas iš Lenkijos, kurį vakar vakare sutikom. Kartu truputį išbandėm robotus. Vaikinas irgi robotiką sugrįžęs po kelių metų. Na ir pripasakojo mum, kokie čia tie Lenkų robotai stiprus, tai žiūrėsim, kasgi čia mūsų laukia. Dobrai. Morning, dzień dobry. Nu, kokie gražuoliai mums pasitinka. Nu tai karamba, mes šiandien anksti atsikėlėm, atėjom, pažiūrėkit, kas čia daras. Taigi pilna dalyva. Oho.
Nusimato labai neblogos varžybos. Čia dar esam. Pasiruošimo zonai, čia išbandysim robotus. Nu, keliau ieškoti, kur tas mūsų stalas bus. Nu, bet tai kiek žmonių, tai čia šakės. Suvartis čia mumis. Nu, kaip gerai, kad mes čia buvom vakar vakare, tai biški matėm trasą linijos sekimą. O dabar, kai matom viskas uždengta, varžybų zona paruošta varžybom. Čia yra mini sumo, čia yra mikro sumo, o čia yra mano sumo. Jo, tėtis, vaikai ir anūkai. Čia vyksta pasiruošimas. Panevėžys atvykę. Jūs susirandam draugų iš Lenkijos po truputį. Linijo sekimo rungtynės prasidėjo. Renatas jau įveikė trasą, aš jau neįveikiau. Žiūrim, kasgi čia toliau bus. Turiu po keletą sėkmingų bandymų. Ir visi Renatas, Aistis turim užfiksavę laikus. Kol kas nieks neaišku iš tikrųjų, nes dar nedaug kas čia važiavo, visi dar tik bando trasą, galima bus važiuoti iki pirmos valandos, tai žiūrėsim, kasgi čia bus, o dalyvių tai minė. Važiuoja per 3,5. Nesveiki, talai. Minisumo prasidėjo. Kol kas sekas neblogai, bet labai greitai lenkų robotai, tai nežinau, ką reiks daryti. Nu, kol kas sekas, tai gal užteks tiek, kiek yra. Netikėtai nelauktai, mes su Tomu finale. Nu, Tomui gal tikėtai, man tai nelauktai. Kaip manai, kas laimės? Nežinau, abu tu su vėliava mane. Raudinėsi su vėliava. O kas norėtum, ką laimėtų? Nu, įdomu kas. Ei, keliaujam į finalą. Nu! Ką, baigėsi varžybos. Neblogai iš tikrųjų lietai pasirodė mini sumą, tai visą podiumą turim. Pirmą, antrą, trečią vietas. Tomas Obutas pirmą ir trečią, aš antrą. Linijos sekime niekaip nepavyko aplenkto greitojo lenko, tai jis pasiėmė pirmą, antrą vietą. Aistis trečią. Na, man truputį sugedo robotas, tai ką darysi? Nežinau, likau ten penktas, šeštas ar ketvirtas. Na, bet šis beitas. Be prizų negrįšim, be prizinių vietų negrįšim, tai galvoju, turnyras visai pavykė. Nieko sunkios, išbandėm Big Push'o, pakankamai naują robotą.
Nu, dar jie problemų su resetinimuose, blaiksai šiek tiek pribauja. Buvo kovų, kur vien tik dėl to, gal ne vien dėl to pamašė, bet tikrai turėjo įtakos. Ir jo, ir manau, reikia bit pušo tvarkyti dėl resetų. O šiadau su monu, nežinau, toliau pirmą vietą ima. Kas yra? Rana. Antras nuo galo. Nu, ne antras, tai kvalifikacijai kelins. Kvalifikacijai devins. Nu, tai va. Nu, finalentas nuo galo. Nuoga, devins. Nuoga. Kvalifikaciniam aštunts, finale aštunts. Stabiliai. Stabilus. Aistis, surprizas mūsų. Ai, tu sakysi. Buvus kažkoks. Nu. Ir kaip sėkėt? Antra, kai mes buvom. Trečias buvom finale. Ir tu prikalbinu. Trukom 10 sekundžių iki antros vietos. Ai, bai. Jėga vaiką, bai.